Dar vienas pralaimėtos rungtynės. Lygiai taip pat, kaip ir prieš tai, iš šitų rungtynių neišsinešam taško, tai tas labiausiai ir yra nuvilintis dalykas. Daugiau gal paklausyt, ką norėsit išgirsti, atsakysiu. Bet pats vaizdas, lyginant su pirmomis dviejomis rungtynėmis, jau kitoks ir to kovingumo, atrodo, auklėtinėms netrūko. Taip, tai dėl šito aspekto tikrai labai pasidžiaugiau ir kad nepasidavėm. Buvo momentai, kai atrodo lūštam, bet sugebėjom vėl sugrįžti, išlaikėme tą žaidimą, bet to dar neužteko. Dar to neužteko, bet matom ten tunelio gale šviesyti, kad kažkas tai šviečias jau geriau. Ir nu, labai gaila, kad dar vienas rungtynės namuose ir pralaimėjimas, ten gal kažkiek mažiau, bet vis tiek yra pralaimėjimas. Žvelgiant dar tos papildomus dalykus, kas labiausiai džiugino iš tos žaidimo pusės? Labiausiai džiugino, kad pradėjom dalintis kamuliu, pradėjome matyti komandos draugus. Gal ne visose atakose, bet tikrai buvo neblogų epizodų, kada išpildėm tai, ką mes norėjom. Iš tikrųjų, ganėtinai neblogai ir gynybos išėmėm tai, ką norėjom, tačiau atsiverė kitos spragos, kurių gal nesitikėjau, kad jas gali atsiverti, bet šiandien atsiverė ir tikrai mes stengsimės jas ištaisyti. Rungtynių pabaigoje Embala patyrė čiurnos traumą, kiek ten viskas gali būti rimto? Nežinau, negaliu tikrai atsakyti, jis jau prieš tai buvo šiek tiek nikstelėjęs rungtynėse su Vilkais ir galbūt atsinaujino ta pati trauma, bet pasakysim, nebent pirmadienį, kai kažkas apžiūrės ištirsį. Artimiausias rungtynės vėl su vienu iš lygos grandų, Sami Bet Lietkabelio, jūsų buvusią darbovietę. Kaip tas jausmas, kai reikės sugrįžti ten, kur buvo pasiektos gražios pergalės? Nu, be abejo, tai bus labai džiugu sugrįžti, vėl pamatyti tos žmonės, su kuriais 4 metus siekėme tų pergalių. Bet pačių rungtynių tai aš taip nesureikšinu. Tai yra mano darbas ir aš turėsiu važiuoti tas rungtynės taip pat kaip ir išės ir stengtis juose paimti pergalę. O ar emocijų bus kažkokių, tai matysiu jau nuvažiavęs tenais. Bet be abejo, džiaugsiuosi pamatęs savo buvusius komandos draugus ir ta prasme stafus, tai tikrai manau malonu bus sugrįžti ir pasisveikinti su visais. Skotas pademonstravo universalumą, 2 rezultatyvių perdimų trūko iki 3-dublio. Kaip jums jo šiandien pasirodymas? Sakė ryto strategas, kad akcentavo jo tą ir stiprią ranką. Labai džiugu, kad turiu tokių žaidėjų, į kurias varžovų treneriai gali akcentus dėti ir juos pristabdyti. Ir ganėtinai jie buvo neblogai išjungę pirmoji pusė. Jis tikrai nebuvo susirinkęs tų taškų, ką galėtų. Ir šiaip šiandieną tų taškų gal nepelnė, gal kažkiek nesukrito tie metimai iš silpno kontakto, kurį jis įgaudavo. Bet ir atkovoti kamuoliai ir tie perdavimai, aš manau, kad visai galėjo šiandien atlikti žymiai daugiau tų perdavimų. Tiesiog gal reikėjo geriau išskaityti situacijas, surasti dar daugiau tos komandos draugus, nes mes ir apie tai kalbam, kad gerai, jisai gali, kad ir vienas ten žaisti tas rungtynės, pelnyti 40 taškų, bet ar mes tas rungtynės laimėsim? Manau, kad nelaimėsim. Tai mes su jo kalbam, jisai tą supranta ir jisai stengiasi tos draugus įtraukti ir jisai tikrai tą sugeba daryti. Kaip ir kiekvieną pergalį išvyko džiaugiamės, kreditai fanams, gausiai šiandien vėl susirinko, eilinę kartą išvyko žaidžiam kaip savo namuose. Tą reiktų ir turiu pabrėžti, privalau pabrėžti, nes mums sunkiausia turbūt išvykos tokios ir yra, kur žaidžiam su žemesnėse lentelės vietose esančiam komandom, tai tikrai pagarba mūsų fanams, kad jie tokios rungtynėse mus pušina ir tempia į priekį. O kas dėl rungtynių? Per daug nieko naujo, nesitikim mes per savaitę kažko labai daug pakeisti, sunkiausias darbas dabar vėl vyksta už kamerų, tai yra treniruotėse, o rungtynėse darom tą, ką privalom daryti, aišku, norisi vis laik geriau, žaidėjai stengiasi, pastangos yra idealios, darbo etika treniruotėse yra idealios, turim kažkur gal protingesni būt, kažkur gynyboje turim griežtesni būt ir rungtynės po rungtynių tikimės, kad auksime. Ko galbūt pritrūko, kad tas rungtynės galutinai nulaužtumėte ir sutriuškintumėte
varžovus, nes tampėtas, bet Gargždai vis na, vieną kitą tritaškį pataikydavo ir sugrįždavo. Reik pabrėžti, kad mūsų nėra tikslas čia kažkur atvažiuoti ir sutriuškint, aišku, norėtųsi, bet tikslas yra rolės atsirinkinėjim, sprendžiam, žiūrim, žaidėjams nėra lengva visą savaitę sportuoti, bet vėl, čia jokie pasiteisimai, jie turi tas vienas rungtynės ir turi tą fokusą nuo pirmos minutės iki paskutinės pademonstruoti aikštelį, nes mes treneriai tikrai mes žiūrim ir sprendžiam. Kas ką gali, kas ko negali, kom pasitikėt tam tikrų rungtynių momentų, tam tikrose situacijose. Mes labai daug informacijos gaunam, tom vadinkim didesniam rungtynėm. Tai mums tos kiekvienos rungtynės, su ko bežaistume, yra labai labai svarbios ir norim išspausti aišku maksimumą. Varžovų komandos vienas lyderis, Skotas, per pirmasis dvies po 20 taškų rinko, šiandien 10. Pristabdyti visą ir pavyko. Ja, manau, čia apie žaidėjus po vieną kalbėtume, vėl krepšinis yra labai toksai mobilus, daug tų situacijų, daug žaidėjų, Skotą labai akcentavom, jo stiprią ranką, manau, žaidėjai labai gerai susitvarkė, jis nebuvo jokių tokių lengvų taškų, ko buvo iš Kėdainių savaitę prieš jų stipresias rankas, tai to išvengėme, bet neišvengėme kitų žaidėjų. Ypač pirmoji rungtynių pusėje metikai metė, veržikai veržėsi, o kas paustina centravo, kaip per lengvai, galima sakyti taip. Tai, bet čia jau taip bus, norim, kad to būtų mažiau. Oskaras Pleikys po pertraukos nepakilo nuo suolo, kodėl? Šiek tiek susižeidė. Žiūrėsim išsamesnius tyrimus, kol kas su daktarais nešnekėjau, pakomentuoti negaliu, bet ne dėl to, kad kažką blogai padarė, dėl to, kad tiesiog nusprendėm nerizikuoti ir nežaisti jo. Kaip Luko Lecko situacija? Labai nežymiai čiurną nykstelio treniruoti ir manom, kad po laisvos dienos, tai yra antradienį, turėsim jį ir tikrai turėsim kitose rungtynėse. Nerizikavom irgi šiandien jo.